Cybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Cybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangus bičiuliai, jūs eteryje laida Pick and Rollas, kurioje su LKF generaliniu sekretoriumi Mindaugu Balčiūnu ir LKF viceprezidentu Linu Kleiza aptarsime Lietuvos pasirodymo Europos čempionate. Mindaugai, esminis gal klausimas, tikslas vis tiek buvo priežastas ketvirtas, komanda užėmė istoriškai prastą poziciją 15. Kaip įsivertinot pasirodymo viduje ir kas lėmė tokį rezultatą? Na, aišku, pati vieta atrodo prastai, faktinis rezultatas iš tikrųjų yra prastas. Aišku, ten visą laiką galima kalbėti, ar tai objektyvu, sakykime, pagal pergalių, pralaimėjimų skaičių skirtingose grupose, išreitinguoti ir panašiai, bet aš manau, kad tikrai mes dabar žiūrim į esmę ir nors, aišku, faktinis rezultatas dar kartą pasikartosiu, nu, nieko jis netenkina, čia natūralu. Vertint mes jo iš karto emociškai tikrai nenorim, norim padaryti ramę gilę analizę ir, aišku, visų pirma, panalizuoti turinį to rezultato, kaip jis susiklostė, kodėl. Manau, kad lūkestis, aišku, buvo labai aukštas ir aš sakyčiau, komanda atitiko tą lūkestį savo sportiniu meistriškumu ir tas lūkestis galbūt susidėliojo visų pirma tiesiog remiantis objektyviais kriterijais. Matėm, kaip sekasi būtent šitam trenerių štabui pasaulio atrankos varžybose, kaip buvo žaidžiamos ir sakykime, parengiamosios arba kontrolinės rungtynės ir panašiai. Ir galų gale Lietuva tikrai turi ambiciją kelt kiekvienose varžybose ir kiekvienose varžybose kovo dėl medalių. Dabar kaip viskas susiklostė, aišku, tikrai čia guostis nesinori, kad Slovėnai atvažiavo pralaimėjo vokiečiam atrankoje, čempionatą, sakykime, pirmose rungtynėse maksimaliu, absoliučiai gal daugiau nei 100% koncentravimusi. Tada prancūzai pirmas pralaimėjo vokiečiam, vėl ant mūsų ir panašiai. Matėm tą turinį pralaimėjimų ir žinot, kartais tas pralaimėjimų turinys iš tiesų duoda tokio atsargaus optimizmo ir sakyčiau, šitie pralaimėjimai panašus ir buvo, kada įvertinant visas aplinkybės, sakykim, ir trenerių štabo galbūt patirti arba nepatirti tokiose aukštose varžybose, aukšto lygio varžybose, kaip Europos čempionatas, iš principo, faktiškai visi pirmą kartą dalyvavo part Kęstučio Kemzūros. Na, matant, kad ir suprantat, kad rinktinė kaip komanda formuojasi turbūt ne vienus metus, ir mes turim ne vieną tokį pavyzdį, aplamai ir sporto mokslas ir praktika sako, kad reikia 2-3 metų maksimaliai atskleis talentą. Tai nepaisant to, kad vertinam tikrai prastai patį pasirodymą faktinį, kaip vietą, aš jau nešneku, kad tai yra 9-16, ten mes kažkur tai nureitinguoti į apačią. Bet sakyčiau, turbūt paradoksalu, kad turbūt istorijoje niekada pralaimėjimas neteikė tiek vilties. Ir ta viltis vėlgi yra visiškai pagrįsta, kaip sakau, vien dėl to, kad tie trenerių štabus galbūt, kuris vadovavo komandai jau metus dabar, jie iš tiesų gana sėkmingai sprendė iki čempionato iškilusias problemas, sakykime, taktinės, visas kitas. Ir čempionato metu, kai lemia vieną ar dvi atakos gale, kas bus laimėtojas, kas pralaimėtojas, tai supranti, kad bet kokiu atveju tu atitinki tą standartą aukščiausių lygio. Ir galbūt vieni vardina parties trūkumas, kiti susižaidimo, dar kažkokių tai priežasčių, bet tai yra, sakyčiau, sprendžiami dalykai ir nemažiau viltingai žiūrime į ateitį. Lina, ir egzistuoja toks dalykas kaip pozityvus pralaimėjimas, kad mes buvom kovingi, buvom temui, bet pralaimėjom, nes realiai žiūrint, pergalės prieš didelę komandą mes neturim nuo, dabar nepamenu, nuo 2015 ko gero metų, ne, Rio jau buvo prastokai, 17-ais grupiai nebuvo labai stiprus varžovai par dėl tų šeimininkų vokiečių, graikam pralaimėta, 2019-ais pralaimėti visi svarbus maršai, 2021-ais metais slovėnams pralaimėti ir dabar visi pralaimėti stipriems varžovams, nors ir esam arti, bet to trūks, ar čia yra pozityvas kažkoks?
Manau, mes Lietuvos krepšinį bandome įteisinti naują žodį vos, vos nelaimėjom, vos nepasisekė, vos galėjom išeiti, vos turim gerą komandą labai, kaip Mindaugas sako, aukšti lūkesčiai, komanda atitiko lūkesčius, tai reiškia, kažkas netitiko tų lūkesčių. Ir mano manimu žiūrėti belieka tik pozityviai, aišku, į ateitį, bet tu niekad nesi garantuotas. Atrodo, nėra, kad mes turim jauną komandą, nėra, kad tie žaidėjai, mūsų pagrindiniai, nebuvo žaidę Europos čempionatų, ar jau kartu žaidė ilgai, galima sakyti, tik Brazdeikis ir Jokubaitis. Tai yra atėję iš tokių jaunesnių, Brazdeikio pirmas čempionatas, Jokubaitis jau apšilės kojas, bet buvo toks vis tiek dar labai jaunas žaidėjas su tuo potencialu, kuris tik auks, tai čia yra faktas, bet kiti žaidėjai jau buvo tikrai atžaidę tų čempionatų ne vieną, ne du ir ne tris. Ir esmė, kad mes pralaimėjome, mes nuo pat pirmų varžybų, kaip žaidėm prieš slovėnus, kaip ir kalbėjom tada, kad reikia išmokti laimėti, mes neišmokom laimėti, mes lygiai tą patį darėm. Klaidos lemiamų metu, prieš Ispanus prasidėjo dar kiti reikalai, nesugebėjom kamuolį atsikovoti, jie aišku mėtė tritiškai, daug nepataikė ir tie buvo ganėtinai ilgi kamuoliai, bet mes vėl ieškom pasiteisinimų, bet mes atidavėm laimėtas varžybas, mes jas pilnai kontroliavom, mes buvom perėmę iniciatyvą, jie visada vyjosi ir mes leidome jiem lygiai taip pat sugrįžti į varžybas, kaip su visai žaidimu. Ateina varžybų galas, prasideda lygiai tos pačios klaidos, panikos, nežinau, rotacijos, ne to žaidėjai. Tai čia daugelį žiūrėti, bet faktas yra vienas. Mes grįžom su 15 vieta, realiai, ir aš nematau, kaip šitas gali rinktiniai tęstis. Nei vienas treneris neatlaikė 15 vietos Europos čempionate. Taip mes galim sutikti, duoti daugiau laiko ir taip, bet aš nežinau, aš tai manau, kad jis turbūt pats išeis iš rinktinės. Jūs visišką pasitikėjimą jau rodot, ne? Skaičiau interviu ir galbūt klausimas yra Linui, kas jo vietą ateitų, jeigu Šarūnas Jasikevičius nesutinka, ar mes esam užtikrinti, kad tas naujas žmogus atėjęs kažką padarytų geriau, ar kasmet ieškotume vis to naujo žmogaus, kuriam galiausiai pasisektų ir statų tada mesijas, kuris sugebė medalius paimti? Žiūrėkit, nu, aš surasčiau, kas nėra Lietuvoje neįmanoma suras, kas treniruos rinktinę, ar taip. Klausimas yra vienas, ar mes keliame savo aukščiausius reikalavimus, ar mes išrandam žodį vos ir randam pozityvo mūsų pralaimėjimuose. Aš manau, negalime ieškoti daug pozityvo pralaimėjimuose, apsimesti, kad viskas yra gerai, kad tokie durni pasisakymai kaip, o, reikia įmest. Reikia įmest, būtumėm įmetę paskutinį metimą, būtų viskas gerai. Būtumėm laimėję, niekas apie tai nekalbėjo, bet girdė, yra priežastis, kodėl tu neįmeti paskutinio metimo, kodėl ateina viskas į paskutinį metimą, kodėl mes darom klaidas pastoj, kodėl mes žaidžiam vienaip, kaip gal reikia žaisti kitaip, kodėl ten, tai susideda daug N dalykų, bet yra komandos generolas, yra komandos vadovas, taip, Kaziui pamatėm, kad tikrai dar reikia augti, galima sakyti jam, reikia duoti laiko užaugti, sakiau prieš čempionatą, ir kad mes nežinom, kas per treneris yra. Kad jis yra super geras žmogus, bet aš sakau, būti super gerų žmogų nėra profesija, reikia būti gerų trenerių. Tai jis dar yra jaunas treneris. Ar jis treniravęs tokio lygio komandą? Netreniravęs tokio lygio komandos. Net dabar ateina Žalgiris vėl. Irgi tokio lygio komandos netreniravęs, Eurolygoje nebuvęs, neturi patirties, buvo labai daug haipo, visi labai norėjo, visi viską, ir dabar turim ir mes turim vieną, o tai ką, jie, o ką? Kas tau favoritas šiaip būtų? Aš neįsiu dabar prie tų favoritų ir ką skir, pirmas situacija yra šita, rezultatas, bet kaip pažiūrėsi, yra tragiškas,
man tai nesuteikė jokio optimizmo tie mūsų pralaimėjimai, tokie kokie mes buvom. Nes tas šansas, kaip ir matome, mes visada galvojam, kad turėsim šansą, viskas mūsų auga, bet tas šansas mažėja. Mes dabar turim vienintelį šansą, kad mūsų žaidėjai patobulės. Ne, Brazdeikis prasižai Žalgirėje, supras, kas yra europinis krepšinis labiau. Jakubaitis dar dės žingsnį į priekį. Gal pamatysime Sabonį kitam čempionate, žaidžiantį tą savo galimybių ribą. Ne, bet mes neturim, kad kažkas belstus į rinktinės duris išgelbėtojas. Ne, bus labai, labai panaši sudėtis. Viskas tas bus tas pats. Tai, žinai, mes atėjome tos pačios klaidos per visą turnyrą, per visą geras varžybas. Lygiai matėsi tas pats. Nervotingumas, negalėjimas uždaryti varžybų. Nes sužaidimas, kaip reikia sužaistas ir ateina, varžybas reikia laimėti. Prieš Ispanus jų, paprasčiausiai, jų reikėjo nepralaimėti. Nu, bet mes sugebėjom tą padaryti. Tai kas susideda, kad čia daug, tai, bet pirma, tai yra treneris. Bet čia nėra mano sprendimas, bet čia yra skaudi realybė, kurioje mes esame. Kaip įprasta, treneris prisiema už prastą rezultatą atsakomybę. Jūs minčių apie trenerio keitimą jokių neturite. Aš manau, kad, kaip ir matom, viena didžiausių Lietuvos krepšinio vertybių yra nuomonių įvairovė, netgi pačių kraštutinių. Ir tik tai per kritiką, per sakyčiau, kritinį racionalizmą, atsijojant va, tas, sakykime, galbūt kritiką, kuri pagrista ir kuri tokia daugiau emocinė, mes galim prieiti prie racionalių sprendimų, kurie, sakykime, vestų mus į pergalės. Ir šiuo atveju, aišku, vienas dalykas, galbūt daugiau klubinio krepšinio konceptas, ką gerimas Linas sako, nėra rezultato keiti trenerį ir panašiai, bet rinktinių kontekste, sakykime, turbūt pačios sėkmingiausios rinktinės, jeigu taip žiūrėt, Prancūzija ir Ispanija, jos kaip tik tai tiki tuo treneriu, kuriuo pasirinka, duoda jam tą kreditą pasitikėjimo, gana nemažą, ir matom, kokie treneriai užauga. Tai, aišku, ne vienas tiesiai neatėjo iš vaikų krepšinio Eurolygą, buvo ir ne vieno nėra nepralaiminčio trenerio ir panašiai. Kaip tik tai, sakyčiau, galbūt vertėtų tokia daugiau kokybinė analizė daryti. Ir pačio mūsų trenerio, ir viso trenerio štabų, sakykime, sprendimų, ir atsiremti ne į 4 rungtynių pralaimėtų teisingai, nuo turbūt 1 iki kiek 4 taškų ar kelių, o turbūt bent jau metų visų kontekstą imti ir pasižiūrėti, kaip jie sprendėsi vienam etape, sakykime, langų, kaip kontrolinių rungtynių, gerai, kontrolinių, aš suprantu, nėra tas tikrasis pasipriešinimas ir po to jau čempionatų. Tai aš nemanau, kad trenerių, aišku, ne aš skiriu trenerius, visų pirma, aš turiu pasakyti, bet nemanau, kad šitas trenerių kolektyvas išnaudoja savo pasitikėjimo kreditą. Tikrai atvirai sakau. O net ir kritiškiausios nuomonės yra labai vertinamos ir gerbiamas Linas, ir mačiau, Tomas Pačėsas labai kritiškai pasisakė. Ir tai yra geriausia, kas gali vykti tokioje situacijoje. Dėl to, kad blogiausia tai slėpti problemas. Geriausia jos dėti ant stalo ir ieškot, kaip spręstas problemas. Tai yra vienintelis kelias į pergalę. Koks buvo pokalbis su Maksvyčiu po pralaimėtų rungtynių, kaip jisai pats aiškina, aišku, kad žmogus pergyvena, kaip ir visi pergyvena, nėra čia jokio pasiteisinimo, sakykime, bendraja prasme, visi važiavo dėl vieno, būt ketvertę, jokių kitų tikslų nebuvo, bet šiai dienai, žinot, reikia duoti žmonėm atsikvėpti ir visiem išsikalbėti, emocijas truputį nuraminti ir tada jau, sakykime, racionaliai pabandyti įsivertinti visą tą situaciją. Ir jūs ir Gedvilas išreiškia pasitikėjimą Maksvyčio, šiaip kas treniruos rinktinę langų metu, kai jis dirbs Eurolygoje? Tas klausimas bus atsakytas, manau, iki spalio pradžios. Šiaip Linai, tos švilpiko dienos, visi panašus pralaimėjimais stipriem varžovom, viešoje erdvėje yra keli eskaluojami variantai, kodėl tai vyko, šiaip tai ar trūksta mums tos perimetro žvaigždės, kuris sugebėtų uždaryti rungtynės, ar vis dėlto problema pagrindinė galbūt yra gynyboje, nes mes prieš visus rimtus varžovus praleidavom labai taškų ir galbūt ten reikėjo kažką keisti, nes taikinys visą laiką Jonas Valančiūnas, ane? Visi labai sėkmingai atakuoja ir galbūt net reikia atsisakyti to Sabonio ir Valančiūno projekto kartu aikštelėje, nes nu,
per tiek metų nei vienos pergalės geros ir nebuvo iš to. Gali, visų pirma, nu, taip, aš suprantu, ką Mindaugas sako, bet aš nematau pasiteisinimų 15 vietai. Nu, niekaip, niekaip, nei vienas treneris to neišgyveno ir nu, sunku bus išgyventi ir Kazį, manau, šitą 15 vietą Europos čempionate, dar su tokia komanda ir su tokiais lūkesčiais, tai beveik neįmanoma, manau. Bet esmė, kad mes galim ieškoti, mums trūksta individualaus stipraus žaidėjo. Mes turim gerų perimetro žaidėjų. Grigonis ryškiausias tame. Grigonis yra geras žaidėjas. Brazdeikis mūsų yra tas, kuris kylantis ir tą gali padaryti, bet mums pritrūko paprasčiausiai solidumo. Čia nereikia talento daug uždaryti varžybas. Reikia mokėti jas uždaryti. Tai tas ir ateina. Tu turi atsikovoti kamuolį, kai reikia atsikovoti. Tu turi nepadaryti vaikiškų klaidų, kai jų nereikia padaryti. Tas ir yra. Reikia būti solidiems. Tai mums to ir trūko. Paprasčiausiai to ir trūko. Pasimetimas, visko mes dabar čia ieškom tų O. Čia Lorenzo Braunas, jis ne ispanas, jis amerikonas. Mus nugalėjo. Ne, mes patys save nugalėjom šitose varžybose. Mes atidavėm varžybas ispanam, mes jas buvom laimėję, mes jas kontroliavom ir mes pasimetėm, kai reikėjo tik būti solidžiai komandai. Viskas, nepadaryti klaidų, apsiginti vieną, du kartus, ką tikrai galėjome padaryti, atsikovoti kamuolį, neduot antro šanso Ispanijai. Ir mes būtumėm išvažiavę su ta pergalė ir aišku, kalbas visai kitokios būtų. Ir nuotaika kitokia būtų. Ir dabar mes kalbam apie kažkas Suomijas, apie kažką. Tai čia aš matau, va, tik tai komandas grinai tam nedadirbime, kažko trūkume, ar pasiruošime, ar pačiam žaidime. Tas nervotingumas, nežinau, persiduoda nuo trenerio, ar ta, ar mum iš viso pritrūko patirties, bet kaip gali mums pritrūkti patirties, kai mes turim tikrai patyrusių žaidėjų. Ir vaikiškos klaidos mus paprasčiausiai nužudė. Ar čia kažkas sutinka, kad ispanai mus nugalėjo, taip, ta prasme, mes visas varžybas vedėm, perėmė iniciatyvą, turėjom viską. Mums tik reikėjo ramiai sužaisti visą galą, bet mes nesugebėjom to padaryti. Ketvirto kėlinio vidury dar buvo plius 7, kai Arnas Butkevičius geriausias mūsų gynėjas penktą pražangą pasiėmė. Šiaip visi šneka apie tą master planą Serchijos Kariolo, besikeičiančias gynybas, ane zoninės gynybas, iš vienos į kitokią mišrę gynybą, box and one tą, kuri uždarė Marių Grigonį, bet reikia pripažinti, kad ir Kasys pralaimėjo taktinę kovą. Tam nekeista, kad su Jonu Valančiūnu startuojam pratesime, kuris visiškai sudegęs ir dar ginamės dropinimu, kuris yra dropa rangus Lorenzo Braunui, leidžiama taip išsikurti, 7 taškus iš ilės pelno ir tada mes jau nebegalim jau pavyti ispanų. Tai nebuvo klaida? Tai buvo klaida turbūt, jei pralaimėjom varžybas, bet iš kitos pusės žiūrime, gal kai kartais jo nereikėjo tiek ant suolo išlaikyti dar tam ketvirto gale bandyti užpult kartu su juo. Bet esmė yra ta, kad mes paprasčiausiai, sakau, negalėjome išlaikyti to tempo, ten jie keitė tas gynybos sistemas, kažką darė, bet mes patys išsimušėm iš savo varžybų, mes solidumo neišlaikėme ir atidavėm viską ispanam. Ispanai nieko nežaidė. Ta prasme, dar mes varžybose tritaškių, ta prasme, tragiškas procentas, mes 20 klaidų padarom, tai tu gali tas keis gynybas, tu dary, ką nori. Ta prasme, jei tu padarai 20 klaidų ir tu tikiesi laimėti, ir tai mes turėjom šansą laimėti, tai mes viską beveik padarėme tose varžybose, kad pralaimėtume. Visą turnyro metu daug klydo lietuvių ir važiavo daug pelnydavo taškų iš taip, kitų atakų. Ispanai buvo viskas aišku, mums tik reikėjo pasiruošti arba jie centravo, ta prasme, arba Lorenzo Braunas darė žaidimą. Daugiau jie ten bandė tritaškių patys nepataikė, bandė daug ką žais, bet lipo ant to aišku lentos, ko mes irgi atrodo nepasiruošę kai kartais. Ir viskas. Tai Serge Skariolos tas planas dydis, koks ten buvo, nebuvo, tai buvo ten Lorenzo Braunas perėmė, kai reikėjo perimta,
mes taip turėjome visada visą turnyrą problemų ginti pick and rollą. Ir mes nesugebėjome Jono vis tiek pakelti aukščiau, nei reikėjo jį pakelti aukščiau. Blagi įpračiai iš NBA, gal nesakė, vaizdu, kad treneriai norėjo, kad jis tam metru aukščiau pasitiktų. Norėjo treneriai, bet nesugebėjo to padaryti, kad jį pakelt turbūt metru aukščiau. Bet esmė, aš prieš pat turnyrą sakiau, kad nu, kai tu susiduri su pirma gynyboje problema, kur tu turi problemą pick and roll'e, ir tai yra daugiausiai žaidžiamas dalykas polime visam krepšinėje, ir tu iškart ten ant pirmo turi problemą, tau gynyba yra labai sudėtinga. O kai dar rotacijoje tu turi tris žaidėjus, kurie nėra gynybiniai žaidėjai ir turi problemų su gynyba, tai, žinai, mane paslėpdavo Jeftokas, realiai, pick and roll'ą. Šarą paslėpdavo Jeftokas pick and roll'ą. Nes jis galėdavo tą idealiai pick and roll'ą sužaist, apgint. Mes to neturėjom beveik Lietuvos rinktiniai, kas gali paslėpti, nes nei aš gerai gindavusi, nei Šaras gerai gindavusi, niekas. Bet, sakau, tas pirmo ateinė ir to, bet... Tai truko tokios gynybinės įvairovės, net, pavyzdžiui... Truko solidumo. Su kuo, kaip reikėtų solidumo. Ginti su Valančiūnu, nes truko, Valančiūnas yra atakuoja visi. Truko solidumo, paprasčiausiai. Gali visai žiūrėti, Džonis perdegė, prisėmė baudų nesamoningų. Ten ne tik tame mačia, jiem davė tą nusistumimą, viską, išsimušė save iš varžybų, nesugebėjo įeiti atgal į ritmą varžybos. Sabonio paskutinė pražanga, bet mes jau žiūrim tą patį galą, ten, sakykim, ta pražanga mum nulėmė varžybas. Nu, aš manau, kad mes patys nulėmėm varžybas darydami kitas klaidas ketvirtam kelny ir leisdami jiems sugrįžti tas varžybas ir... Matėm vėl tą patį išgąstį. Mes kaip ir žaidžiam, kad būti varžybose, bet ateina pergalė laimėti ir mes pasimetam. Tai čia, žinai, sakau, yra ir didelė kaltė ir trenerių štabą. Aš tai nebetikiu to projektu dviejų aukštų. Aš manau, kad Sabas turėtų būti pagrindinis centras vien dėl krepšinio tendencijų, kad reikia mums besikinčiančios gynybos, o jis tą gali duoti. Aš manau, kad Valančiūnas turėtų būti atsarginis centras, kokių 15-18 minučių žaidėjas. Galbūt reikėtų kitokią gynybos sistemą išmėginti, aistą gynybą kaip Šileris, kuris stumiamas ane varžovų gynėjas su kamuoliu link šoninės linijos, nes jis stepauta negali padaryti, jis yra per lėtas, keistis ginamaisiais negali. Kokie variantai yra daugiau su Jonu Valančiūnu efektyviai apsigintis? Gerą statistiką rinko viso turnyro metu, bet mes pralaimėdavom varžybas ir praleisdavom vis daugiau taškų, negu patys įmesdavom. Tai akivaizdu, kad problema yra tame. Nu, pas mus žaidėm prieš Slovėnus. Atsirado Taubis, kuris mus nubaudė 28, kiek įmetė. Nu, man ir buvo keista, kad Valančiūnas gali žaidžia. Bet čia ta prasme ne vien Valančiūno problema, po to atsirado prancūzai. Ten patys nusižaudėm jau šiaip. Fornėje, kiek įmetė? Irgi. 27. Atsirado vokiečiai. Wagneris. Trim kažkiek, ne? 36, bet Modalo galia irgi. 36 sužaidė Modalo, jo, bet ten... Neturiu priekaištų Echodo gynybai, buvo sunkus metimai, tuos metimus pataikyt gale, čia jau yra sėkmės reikalas ir dar tokiam žaidėjui, kaip kas pataikė, tai čia buvo ant geros bangos, gynyba gera, ranka iškelta, daugiau tu nieko labai negali. Valančiūnas surinko 5-7 naudingumo balus, 57 ir jis tiek pralaimė. Taip, bet va tie, po to mes ateinam ten tos dvi komandos, kur mes buvom geresni, mes jas nugalėjom viską ir atėjo vėl ir vėl. Braunas turėjo labai didelės varžybas prieš mus ir kada reikia, tai va tokie. Truko tos bendros gynybos, truko visko, bet sakau, mums paprasčiausiai truko solidumo. Mes patys save nusibaudė, mes patys negalėjom uždaryti varžybų, tai gali kaltinti visus aplinkui, bet ir su ta gynyba, ką mes turėjome ir viską, mes būtumėm padarę 10 klaidų, mes būtumėm laisvai laimėję tas varžybas. Nu negali padaryti 20 klaidų per niegą, tai yra labai nesolidu ir tu nelaimėsi varžybų Europos čempionato atkrintamosiose. Tai nežinau, kaip kas turi sužaisti. Aišku, būtų sužaidęs Valančiūnas, kaip prieš Vokietiją, mes būtumėm laimėję tas varžybas ir su 20 klaidų. Bet dėja, nu, paprasčiausiai negali to padaryti. Specialistai aiškina, kad klaidų didžiulis skaičius yra iš per laisvo žaidimo. Per daug laisvės ir improvizacijos, iš ko kilo klaidos, iš ko daug atsirado ir daug lengvų taškų. Mūsų prasta gynyba nedavė mums visai lengvų taškų. Mes buvom mažiausiai renkant taškų iš greitų atakų. Visam turnyre, šiaip Mindaugai, pats tikite dar tuo Joną Valančiūną ir Sabonio projektu jų kartu aikštelėje, kad galit nešti didelės pergalės. Žiūrint istoriškai dar to nebuvo niekad, tai atrodo ir pagrindo to tikėti labai yra.
tikrai niekada nesikišam į taktiką trenerių. Treneriai yra tam, kad parinktų tinkamiausią taktiką tai komandai. Taip, bet savo nuomonę turite tą klausimą. Matot, bet kokiu atveju buvo ir viešai analizuojama ir įvardinėjama mūsų stipriosios pusės. Ir bokštai arba priekinė linija. Kozirinis tūzas, kaip sakė. Jo. Nu, aišku, pamatėm, kaip sakyt, kitoj realybėj. Ir aš manau, kad trenerių reakcija, jinai buvo savalaikė. Sakyčiau, kad buvo vis tiek perstatyta daugiau ant atsitraukusių žaidėjų ir normaliai viskas vyko. Jeigu taip žiūrėt apie polimą, tai aš manau, kad veikia ta sistema. Aišku, klaidų per daug, vienareikšmiškai, bet jeigu sumažins klaidų skaičių, mes įmetėm gana normaliai, dinamiškas polimas gerai žiūrėjos ir jis veikia. Pagrindinė problema iš principo, ką mes turim pradžią analizuoti, reiškia, kaip uždengti komandų lyderius, nes kaip ir Linas sakė, prieš mus atsirasdavo visą laiką vienas žaidėjas sužaidęs savo turnyro rungtynės. Ir antras dalykas, kaip galą rungtynių. Nes jeigu taip žiūrėt, 35 minutės iš principo mes vedėm, kontroliavom. Ir teisingai tai yra dvi problemos, į kurias, arba du klausimai, į kuriuos trenerių štabas turi visų pirma atsakyti. Ir aš manau, kad nu, jie atsakys. Mes pasižiūrim Slovenija, Maikas Staubė, vienas vedančias žaidėjai, pasižiūrim į Lorenzo Braunas, vienas vedančias žaidėjai Ispanijai, nekyla noro naturalizuoti kažkokį krepšininką. Aišku, šiaip prasidėkis yra reitinguojamas kaip naturalizuotas žaidėjas, kas yra keista, ne? Jis pagal tas įsikės atėjęs. Tris metus augęs, bet jis užima mūsų naturalizuotą krepšininko poziciją. Manau, kad, žinot, vis tiek krepšinis svarbus visų pirma savo istoriją, savo pergalėm ir savo identitetu, kuris visą laiką buvo lietuviškas. Netgi Sovietų Sąjungos priespaudos laikais Žalgiris išliko lietuviškas ir aš manau, tai vertybė, kurią mes privalom puoselėti. Tai jokių tokių minčių tikrai bent jau iš mūsų, kaip iš dabartinės federacijos, tikrai nėra. Plius, kad ta vieta kaip ir užimta Brazdeikio, nors jis tikrai nėra, sakyčiau, to konteksto ar Brauno, ar Tobio, ar dar kažką tai. Tai nesvarstomi dalykai. O tu, Linai, žinau tavo poziciją dėl naturalizuoto krepšinio, kad tai nužudytų mūsų tradicijas ir identitetą, bet o treneris? Nebūtinai aš sakau, kad čia Kazį turi keisti, užsienėtis treneris, bet matytum tokį variantą ateityje? Aš manau, kad mes viską pilnai turim per akis, mums reikia išsispręsti visas savo problemas, neieškot aplinkinių, kas kalti, kad jie pasiėmė naturalizuotus krepšininkus ar ten vedantys žaidėjai. Kas ateina, kiek man teko bendrauti su žaidėjais ir viską, šiais metais buvo išskirtinė laisvė duota rinktiniai ir žaidimui ir taip Kazio stilius, sakykime, ir matėm, kad ta laisvė nepasiteisino. Aš nesu tikras, ar Jakubaičiui tinka laisvė pagrindiniai žaidėjai, kuris įpratęs prie labai aš nesu tikras, kad daugam laisvė tinka, kai tu neturi tokio talento, sakykime, vieno žaidėjo, kur gali visą žaidimą daryti, kas susiję su Dončičium, kur apskritai tu duodi jam kamulį ir pasitrauki, arba Dragičius. Tai Saba žiaugiasi tuo tik pasirašymo etape, kad pasirašymo etape taip, matėme, daug ėmėsi iniciatyvos, bandoma buvo žaisti prieš jį, per jį, kas ir matome, kaip Graikai žaidžia su Janiu, kuris žaidžia penktoj pozicijoj, pasiema kamulį ir eina ant greito ir tu jau jo nesustabdysi beveik. Sabas, sakykime, jis bandė tą daryti ir pradėjo žais, bet viena klaida, antra klaida, trečia klaida čempionato pradžioje prieš tas komandas, jį išmušė iš vėžių, daugiau apstabdė tą kamulio varimasi iš karto ir atiduodavo gynėjui, tai ta visiška laisvė, aš ir kalbėjau, mes sako, nežinom, kaip bus, realiai yra ta laisvė, tai arba bus gerai visiškai, ar suveiks rinktiniai, arba nesuveiks, tai žinai, tos disciplinos ant pačio galo mum ir pritruko. Pritruko uždarant varžybas, pritruko žaisti solidžiau, kai reikia solidžiau ir žaisti per savo derinius ir, sakykime, bent gauti metimą, o ne prarasti kamulį. Nes tokių klaidų, kai mes pridarėm ir grupiai žais Jakubaitis Varas, jis atsisuko, duoda kamulį per save, atgal atmeta prancūzai ar ten kas perima tokį, nu tai čia iš viščių pasimetimą žaidime yra. Čia tokių dalykų, kaip ateina toks momentas, tu negali daryti. Tu jau tada pasiėmė ataką ir varai tas 24 sekundės, tegul jie dirba gynyboje ir eina prieš tave žaist. Polima, o tokių lengvų taškų, nu, tai čia yra tas dvigubas šūvis savo į galvą, nes tu jiems suteiki dar tą visą pasitikėjimą, tu pats save dar į žemę. Tai solidumo mum ir pritruko čia. Ir
disciplinos ir to netokio laisvo žaidimo kaip tuo pagrindiniu metu. Čia vienas graikas gerai pasakė, graikijos sporto TV komentatorius Krisas Kuarius, kad geriau žaisti su Lekavičiumi ir jau būti namuose, nei neutralizuoti žaidėją, galbūt atitinka ir mūsų tikriausiai mąstysena. Šiaip, Mindaugai, dabar ta kalba, kad trūksta perimetro žaidžių. Nu, mes, pavyzdžiui, ką turim, tie visi žaidėjai Eurolygos klubuose yra neblogi žaidėjai, bet jie turi žvaigždės šalia savęs. Ar tai būtų Grigonis, ar Jakubaitis, ar Gedraitis, visi turi geresnių krepšininkų šalia. Bet mes matom gerą ateinančią visai ateitį, kalbant individualų talentą. U16 labai buvo išskirtiniai, mano manimu, gal 4 žaidėjai labai stiprus individualiai. Ir aš noriu šokti prie to klausimo dėl individualaus parašymo. Ar tai yra vaisius tos buvusios valdžios, kuri ten išėmė kai kurias taisyklės kaip užtvaras, zoninė gynyba? Ir kaip dabar su tom taisyklėm dabar yra? Ar jūs į kurią pusę einate? Nu, žinot, mes einam tuo keliu, kuris bent kažkiek tai pagristas, patikrintas ir sakykime, ne šiaip kažkokiam emocijom grįstas ar tokiais pasvarstymais, bet bent jau patikrintas praktikoje. Tai, sakykime, dabar tas dalinimas, kieno čia nuopelnas, aš tikrai galiu atsisakyti visų nuopelnų, jeigu tik tai mes turim medalius. Tai, ne, nu, bet čia dėl to. Čia aštuonis metus buvo. Žiūrėkit, dabar gerai, panalizuokim galbūt iš kitos pusės. Dabar, ko mums trūksta kaip komandai jau elitiniam krepšinį? Nu, turbūt sutiksit fiziškumo. Perimetro žaisiu, tarp sakyčiau. Jo, bet kokių savybių tiem perimetro? Sakykime, Dončičius, nu, fiziškumo, Dragičius fiziškumo, tas pats Tekompo fiziškumo, visi kiti. Tai sakykime, jeigu žiūrėt, mes kaip tik tai į treniruočių arba daugiametį jau krepšininkų rengimą turėtumėm va šitos komponentus įnešti. Kaip stiprinti fiziškumą? Tai yra staigėje jėga, žodžiu, šoklumą ir visus kitus. Dėl to, kad taip tu įgauni pranašumą prieš, sakykime, savo oponentą. Dabar, jeigu žiūrėt techninę pusę, mes nieko nenusileidžiam, nei metimų procentų, nei, nu, galbūt klaidų skaičių, aišku, perdavim. Galbūt nusileidžiam gebėjimo įveikti mažuo vienas prieš vieną kovą. Tai žiūrėkit, tai palaukit, krepšinis visas sudėtas iš 2-2 arba 1-1. Net 2-2 galų gale baigės 1-1. Taip, kad juk mes nedraudžiam žaisti 1-1, kaip tik tai visas krepšinis, sakyčiau, yra tuo paremtas ir jeigu pasižiūrėt nuo absoliučiai daugumo atakų baigės 1-1, tai nebereikia kažkaip tai, nežinau, deklaratyviai akcentuoti šito dalyko, dėl to, kad tai ir taip vyksta natūraliai. Mes geriau žiūrėkim, kaip sustiprinta viens prieš vieną, sakykime, paraleliniais dalykais, tokie, kaip sakau, fizinių ypatybių lavinimas, galbūt kažkoks tai daugiau, nežinau, spacingo, taktinių dalykų išdėstymas, suvokimas, kad nesimaišyti vieni kitiem, ar dar kažką, nu, jeigu taip jau nuo vaikų krepšinio pradėti. Tai taip, kad aš džiaugiuos, kad šita vasara jaunimo krepšinį buvo antra geriausia per visą istoriją ir tai vėlgi rodo, kad, sakykime, mes turim, nu, puikia ateitį. Tai mes dabar, aišku, koncentruojamės į 4 rungtynės, iš kurių 2 baigės turbūt vienu tašku tenai, ir kitos ten keliais taškais. Suprantat, ir dar žiūrint į visą turinį, kai mes 35 minutės faktiškai prieš visą komandas laiminėjom. Ir mūsų pagrindinis žaidėjas yra 21 metų, o, sakykime, atakuojantis turbūt irgi pagrindinis yra 23 metų, ne, Brazdeikis. Toliau kiti ten 26-28, tai reiškia, visas brandolys, neskaitant Jono galbūt ir ten kokio Gedraičio, kuriam nelabai sekės bendrai, visas brandolys ateina į savo pikinį laikotarpį. Tai reiškia, nuo 28 iki ten 32-3, tai yra aukso amžius. Tai yra psichologinė ir fiziologinė krepšininkų branda, kada komanda su šituo treneriu štabu dirba pirmą kartą. Dėl to, kad ką jie turėjo per langus, jie puikiausiai sprendė 6-7 pergalės ir tai, mes... Tai kita komanda ten žaidžia langus. Nu, palauk, tai gerai, tai taktiniai sprendimai ten vienokie, čia kitokie. Dabar, sakykime, vienas lūkesis buvo ir taktika buvo statoma vienokia, jinai galbūt neveikia taip, kaip tikėjos, jie korekcijas įnešė, kas nesuveikė, gynyba. Kaip ir Lina sako, gynyba nesuveikė. Tai reiškia, mes turim padaryti išvadas tam, kad kitam čempionate veiktų ir gynyba. Mm-hmm. Pritarė ir turi kažką pareplikuoti į Mindaugą kalbą. Aš tai manau, mes tam apie tas sistemas kalbame ir tos pakeitimus, ten kažkokius mistinius ir taip toliau, kažkai įneš mums tų super talentų, prigimdystų žaidėjų. Mes neturėjom polime problemų. Nemanau, kad
ten buvo problema, galėjome užpulti ganėtinai įvairiai ir su dideliais žmonėmis iš perimetro, atakuodami iš toli, bet esmė, negrįšiu prie to, ten to trūko, ko mums trūko, bet aš nematau, kaip tokį užauginti Dončičių. Ja, kaip užauginti Janį. Čia anomalija. Kaip mums Kleizą kitai išauginti. Va, čia mums Kleizas pakako. Dabar, jo. Žiūrėkit, aš karjerą baigiau 25-26, kai gavau traumą, viskas jėjo, bet iki to sugebėjau 25 metų parvežti, man 25 buvo, kai pasaulio čempionate mes parvežėm bronzą. Tai man va tas, kad mūsų rinktinė yra dar jauna ar kažką, man tie, taip, ateis tie žaidėjai brandą, bet tu nesi garantuotas, nes sezone gali būti trauma, gali nežais, gali pasirinkti, daug dalykų gali būti, vienu žodžiu. Ir varžovai nėra tokie seni, tie pagrindiniai. Varžovai nėra seni, mes kalbam apie savo, kad atvažiuoja žaisti už Lietuvą, vyrai tikrai atvažiavo, žaidžia, žinai, nori būti legenda, turi laimėti. Ar taip, čia yra normalus dalykas. Visi norėjo laimėti, čia... Nemanau, kad kažkas turi priekaištų, kad tu gali žiūrėti ten, nes aš ten buvęs, aš žinau, kaip yra, žinau, kaip jaučiasi visi, tai visi atidavė, ką galėjo, norėjo tikrai laimėti, nesigavo paprasčiausiai. Tai dėl to priekaištų nėra, bet tam pačio galo tu analizuoji, kas blogai, tad nuo tos kritikos niekas nebėga ir turbūt nereikia bėgti ir čia apsimesti ir įsižeisti, kai kažkas sako, tai yra normalus dalykas, dėl to ir yra smagus krepšinis Lietuvoje, nes yra labai mylimas, gerbiamas, bet yra ir kita pusė, kai tu nesugebi laimėti, tai yra ir daug nusivylimo, kas, manau, turi būti, nes kitaip mes tikrai neįsim į priekį, mes esam užstrigę šitoj vietoj, kur mes esam užstrigę. Tai esmė, kad mūsų sistemos visos veikia, mes turim tų žaidėjų, turėsim dar tų žaidėjų, visada turėjom, bet kažkur paprasčiausiai nesugebam laimėti kaip komanda. Mūsų visada stiprumas buvo laimėti kaip komanda. Niekada mes neturėjom individualių super žvaigždžių, niekada mes neturėjom NBA All-Starsų, tik dabar turim buvusi NBA All-Starą. Niekada pirmo penkito žaidėjų mums nereikėjo, bet mes turėdavom labai geras komandas, kurios žais mokėdavo kartu, kurie turėdavo porą žaidėjų, kurie buvo lyderiai, kurie žinojo, kaip laimėti varžybas. Turėjom, sakykime, aš mokiausi iš kai atėjęs jaunas į rinktinę iš Šaro, iš Šiškos, iš Songos, iš kitų žaidėjų, po to dar žaidžiau su Robiniu, tai tas ir susideda, tu turi, kaip matome, sudėti labai protingai tą visą komandą, kad visi žinotų savo rolės, žinotų, ką darai, gal dabar kaip tik komanda buvo per daug polanti komanda, per daug panaši komanda, ką mes turėjome, tai kaip pažiūriu, kaip kitos komandos apstatytos, tai beveik kiekvieno turi tuos ginančių žaidėjus, daugiau žino visi savo rolės, ten aš jau nekalbu apie slovėnus, bet tas pats ir ganėtinai su graikais, tai čia tikėtis kažkokių super talentų, kad ateis ir gal, ta prasme, ir ateis turbūt kažkada užaugs, mes turėjom Sabą, ne, super talentas, tai kiek tu super talentų šaly gimsta, matome, ne mum gimė dabar ten Dončičius, ne pas mus, bet aš manau, tokie žaidėjai, jie nėra jokia sistema jiems. Tai faktas. Jie paprasčiausiai gimsta ir jie bet kokioj sistemai gali tapti krepšininkais. Taip, tu čia gali tobulinti, vis tiek reikia tobulintas treniruotės vaikam, čia yra normalus dalykas. Reikia eiti į priekį, bet kad paprasčiausiai man pritruko komandinio krepšinio. Grinai komandinio Gynybos krepšinio. Turbūt, ja. Tai čia gynyba, bet reikia sustabdyti, kada reikia sustabdyti. Reikia paimti porą, ten žinai, niekada Lietuva ten, nežinau, gal prieš tai, bet kai mes žaisdam, tai irgi nebūdavo jinai superinė gynybos komanda. Ir Chilami Auksa nebuvo superinė gynybos komanda prie Antano Sireiko. Šiaip šitas čempionatas nutažytas ir gausybė ir įvairovė arbitrų klaidų. Ir jūs LKF pat įteikėt raštą FIBA dėl kompetencijų kėlimo arbitrų. Dėl bendros sistemos, arbitrų ugdymo. Dėl to, kad sistemingo, vat kas keisčiausia, sakykime, nuo pat šaknų tokio sistemingo teisėjų rengimo ir nėra. Progi, toks, kaip sakyt,
oportunistinis toks rengimas, reiškia, kur kas atsiranda, vat, net Lietuvoje, nu gerai, mes turim ten dabar vat, kaip tik parengę 5 jaunų teisėjų ugdymo mokyklas, ten pagal, sakykime, lokacijas, pagal regionus ir panašiai, bet Europoje to nėra. Tai dėl to, iš principo, žinant, kad Eurolygos ir NBA neteisėjauja teisėjai čia, mes turim tokį lygį, kokį turim. Ir FIBA, žinot, vienas dalykas, aišku, mes galbūt kraštinėm priemonėm prieš 15 metų manėm FIBA keisti, tai matom, kad dabar evoliuciškai galbūt geriau ir panašiai, tai teikiam savo pasiūlymus ir valdybai, ir žodžiu, atskirom komisijom, kad tiesiog numatyti resursus visų pirma, dėl to, kad prasideda viskas nuo to, ir tiesiog, kad turėtų atsakingus asmenys, kurie būtų ten apmokami ir galėtų organizuoti teisėjų rengimą. Teisėjų pati profesija yra be galo perspektyvi ir įdomi. Iš tikrųjų, reikia tik tai pateikti teisingai tą ir mes turėtume turėti nu, žymiai didesnę masę trankos, sakykime, į tas teisinės teisėjas. Nu, matėm ir šiam čempionatui. Vienas ten psichologinės įtampos, kitas kažkokių principų pilnas, kita, ta ir mes turim tos sprendimus. Jokiais būdais mes nesakom, kad dėl jų ten pralaimėjom, bet bendras kontekstas buvo, sakykime, tie kažkokie ginčiai skandalai buvo apie jos. Iš visų arenų. Nu, Tai mes tikrai norim būti, sakykime, pokyčių iniciatoriais, mes jau įsintėm, aš manau, tikrai bus atsižvelgta dėl to, kad FIBA turi reaguoti į šitą situaciją, iš principų, tai jau kartoja, žiūrėkit, jau, nežinau, 5-6 metai kiekvienam čempionate, tokios vat, lemiamos netgi kartais rungtynės, būna nulemtos teisėjų. Sunku įsivaizduoti, kad Eurolygoje tokie dalykai būtų, kad neduodama baudos metimas, ar kad 40 sekundžių, nu, kiek tenai buvo paleista. Mes turime Eurolygą, mes turime LKL. Neįmanomas, nematot galimybės susitaikyti Eurolygoje su FIBA, čia tema gili, bet ar yra Nematau jokių pokyčių apart to, kad vakar, mačiau, jau Budiroga bus kaip ir paskirtas, ne, tai galbūt kažkokie postumiai įvyks. Aivarai, galime šokti minutės per traukėlę, gal trumpą? C-Bet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki sugrįžę, aš jį galvoju, Linai, gal pačiai pabaigai aptarė žaidėjus tokius, kurie labai gal nuvylė arba kurie nustebino ar nudžiugino, tarkim, Ignas Brazdeikis, nes buvo daug mistikos prieš čempionatą, ar jis čempionatė sužais, ar jis pateisino tavo lūkesčius? Mes sakėm, kad tikriausiai bus dviženklio taškų skaičių žaidėjas, galiausiai ir tapo dviženklio taškų skaičių žaidėjas 10,7. Mes matėm, kad jam sunku prie FIBA taisyklių gal dar prisiprasti, vis dar adaptuojasi, net 3 beros sportinės pražangos per visą turnyrą, užmintos tritaškio linijos, šoninės linijos dėl per mažos aikštelės. Bet vertinimas, koks būtų kaip jo pasirodymo čempionate ir perspektyvo, ką mes galim išvysti dar po metų, kai jis Eurolygoje sezoną sužais. Tai visų pirma, jis tikrai mane nustebino tą labai pozityvę pusę. Aišku, suprantu, kaip atvažiuoja pirmą kartą prisitaikyti prie tų Europos taisyklių, reikia laiko, nes traktuojamas visai kitaip nesportinės pražangos. NBA niekas neduoda tokių nesportinių, nėra net. Ten žymiai tuo aspektu yra kietesnis krepšinis nei Europoje. Čia kiekvieną tą patempimą ir tą taudu. Tai turėtų keisti, čia absurdas, čia žudo krepšinio grožį. Man irgi tas atrodo. Jo, kontakto lygis, vat, pavyzdžiui. Peržengė, tas peržengė ribes, dabar jau jie ten biškita, jau tas nesportinės, jau taip pražiūrė, nes Eurolygoje iš viso buvo peržengė ribas visas ten. Kiekvieną jau eina žiūrėti, ar nesportinė, ar ne. Ta kažką, NBA to nėra, yra leidžiamas kietesnės pražangos, yra tie patempimai visi, čia jau tas grinai. Nežaidimas į kamulį automatiškai sportinė. Bet manau, jis turėjo gerą čempionatą, tos klaidos, tai ir iš jaunumo turbūt nepatirties ir ta, tai bus smagu įmatyti Žalgirį. Tikėkimės, jo tas sezonas bus toks stipriai einantis į viršų ir tobulėjantis, bet tikrai sužaidė geriau nei aš tikėjausi, tai ten žaidėjas, kuris nebijo prisiimtų metimų ir metą. Gal kažkiek buvo tokių, kaip jį per mažai aikšteliai palaikė, per greiti keitimai buvo ir nedavė jam įsižaist, kiek reikėjo, sakykime, nes jis yra polantis žaidėjas. Tai ten buvo, bet tikrai pozityvus čempionatas jam asmeniškai ir
jis padėjo, labai padėjo Lietuvos rinktinei. Kas man patiko, kad jis labai užsidegęs ir labai lipa ant lentos. Jis daug kamuolių nusiema palymė. Jis pagal palymę atkautus kamuolius į Kolančiūną nusileido, net už Sabonį daugiau rinko. Čia toks ginklas iš antros pozicijos, turėtai renkantį kamuolį, žaidėjai yra puikus. Dalykas, kurį reikia taisyti, gal tą lėpimą į medį. Nemanai, nes ir žaidėjai rėkdavo, kai tenai sėdi prie tos aikštelės, kad atiduok pasą ir kiek smažodis. Buvo daug tokių momentų, kuris nepaisant to, kad užkišta aikštelė, du centrai yra, jis eina iki galo. Nes gal kad Amerikoje tu įveiki tą pirmą gynėją ir tau koridorius iki galo. Jo, čia ta aikštelė stipriai susispaudžia Europoje. Matėme, kaip jinai susispaudė ir prieš Sabonį, ir prieš tą, kai tos komandos biški talentingesnės, jos stipriai uždaro tą vidurį. Ir čia tas ir buvo, kad jis dar neturi to įėjimo ir nusimetimo, kai reikia nusimest, nes Europoje tu visada žinai, tu apeini vieną, tau iš karto yra pagalba. Ir ant tavęs eina ir tada jau nusimetimas, tai čia yra normalu, bet jam reikia prisitaikyti prie to, aš manau, Žalgirį prisitaikė. Supras, kada jau ateina ant tavęs tie dideli, reikia ieškoti, nes kažkas laisvas yra, tai čia jam dar pilnai nepavyko padaryti, jau patys žaidėjai po to suprato ir ką, kad jau geriau nėra, kad ten tikėkis paso į kovot kamulį. O gynyba? Nėra nerimo signalo iš antros pozicijos Eurolygoje, kad gali būti problemų signo gynyba. Ne? Jis atrodo pakankamai fiziškas, bet koncentracijos klaidos šiaip lenda, jie skrenta labai. Tai čia, manau, nuo trenerio priklausys, ką iš jo išreikalaus. Gynyba yra labai daug susideda iš paprasčiausiai išreikalavimo. Ant kiek matėm, Šaras yra geras išreikalauti žaidėjų tą maksimumą gynybą, ką gali duoti. Ir Žalgirį pamatėm tokius žaidėjus tampančiais gerais gynėjais, kur tu niekada negalvoji, kad jie gali būti geri gynėjai, bet jis viską turi, fiziškumą turi, atletiškumą turi, greitį turi, tai nėra, kad jis atsiliekantis, ar tu jį galėsi lengvai apžaisti, tai viską turi, bet čia priklausys nuo trenerio išreikalavimo ir tos koncentracijos, nes gynyba tai turi būti noras, o jis yra polimo žaidėjas. Tai jam nėra natūralu būti ir susikoncentravus labai daug gynyboje ir po to polimo žaidėjų. Tai čia priklausys nuo trenerių. O kas Mindaugai jūs maloniausiai nustebina iš rinktinės žaidėjų? Nu, turbūt Marius Grigonis. Jisai sugrįžo į tą lygį, kur buvo prieš porą metų. Labai džiaugiuosi už jį. Ir aišku, Mindaugas Kuzminskas irgi turbūt gerai prasme. Nebūčiau patikėjęs, kad jisai bus logiškai trečiausias, gal net rinktinės žaidėjas. Kai buvo sunku, tai Mindaugas pasirodė. Bet turbūt jo Marius dėl savo universalumo, dėl kūrybos. Ir žinot, vertė yra pagrindė tų žaidėjų, kurie sugeba savo ir kitiem susikurtas situacijas. Ir jis buvo tikras komandos lyderis. Ir aš sakyčiau, kad atitinkamos korekcijas ir trenerių štabas įneš ateičiai, būtent projektuodami jau taktiką polimo, sakykime. Nors sakau, polimo taktikai turbūt. Čia galbūt apie gynybą reikėtų mums visiems kalbėti ir visą kitą. O šiaip, nežinau, buvo... Nu, nebuvo blogas žaidimas, bendraja prasme. Ir aš manau, kad bendruomenė, bendra krepšinio, sakykime, visuomenė Lietuvos įvertino gana normaliai. Ir man pačiam buvo, sakykime, šiek tiek surprizas, kad jo prie prastas rezultatas. Čia reikia pripažinti ir čia jokių pasiteisinimų nėra. Ir labai džiugios tokiom kritiniam nuomonėm, kaip Lino ar Tomo pačias ir panašiai. Teisingai, mes tik tai taip galim išgrinint pagrindinės problemas, bet bendraja prasme tendencijos, sakykime, net žiūrint 7 metų, kur mes tikrai labai jau taip faktiškai depresija tokia puolė, tai jos tikrai pradėjo judėti į viršų. Dėl to, kad jeigu žiūrėsim, kaip buvo išėjai pasaulio čempionatą ten 19 metais, po to į tą patį Europos čempionatą, su kokiais sunkumais ir panašiai, tai dabar mes žygiuojam beveik be klaidų šitam atrankos ciklį. Čia buvo pirmas rimtas testas visiems. Vis pirmas, rimtesnio faktiškai nėra, kas Amerika dar gali, Argentina galbūt atvažiuoti, Australija, kelios komandos gali desidėti. Čia mes praėjom ugnį ir vandenį. Aš skaitau, kad davė labai puikios patirtį. Į pasaulio čempionatą atrankoje prie Adomaičio vienas pralaimėjimas buvo irgi gerai buvo pražygiuota. Tai tik italam paskutiniam turė pralaimėta. Šiaip labiausiai nuvylė žaidėjas man Rokas Giedraitis. Aš keičiasi treneriai, keičiasi filosofijos, žaidimas lieka tas pats ir galbūt momentas yra tas, kad jisai turi žais labai daug, kad būtų efektyvus krepšininkas. Atkarpomis jisai tikriausiai naudos gal net tiek gali duoti. Eurolygoje yra didžiulis pasitikėjimas, 30 minučių jisai atsiskleidęs yra. Bet čia, kai reikia žaisti per kitus lyderius, yra geresnių žaidėjų, tai Rokas naudos nedavė. Nedavė, neturėjo gero čempionato tom trumpom atkarpom ir turbūt didžiausia problema buvo gynyba.
turėjo tikrai nemažai problemų, jie stodavo ant tų geresnių žaidėjų, pasimesdavo ir backdoorose, ir paprastose katose. Tai, Wagneris labiausiai tą išryškino. Tai jam reikia žaisti daug, išsimestuos savo metimus, ir paprasčiausiai Lietuvos rinktiniai jis negali gauti tos rolės, nes yra kiti, ir vis tiek žaidėme daug per Joną, per Sabą, ir iš perimetro Grigas gerai žaidė, turėjo tą, tai po to Brasdeikis eina. Mane vis tiek, manau, Jakubaitis sužaidė labai pozityvų čempionatą, jam tai bus didelis žingsnis į priekį ir šviesi ateitis. Kaip manai, jam žengiant dar didesnį žingsnį į priekį, reikia tikriausiai metimą pagerinti, ne? Jis iš statinės padėties gerai pataiko, bet va, kaip ispanai jis laiką ėjo prapačią, jisai nesumetė tų metimų. Ir jeigu jis būtų, jeigu turėtų tą ginklą užatakuoti tokiose situacijose, čia ir būtų tikriausiai jau game changeris jo žaidime. Tai čia kas be ko reikia tą pagerinti, ypatingai kai tu esi kai žaidėjas, kad prieš tave negalėtų eiti per apačią, gal nesi ant tiek elitinis, kaip Kalatesas žaidžia be metimo N metų, bet jis yra elitinis pasuotojas, tai Jakubaitis nėra tas elitinis pasuotojas, ar turi tą natūralų, jis yra daugiau skoreris, tai manau čia kitas etapas, kas jį padarytų dar ir kur jam reikia eiti, tai tas metimas, bet tokių metų tikrai turėjo gerą čempionatą, tai sakau, mes tik nesugebėjom to visų sudėti tą vieną krūvą. Ar Sabonio pasirodymas yra nusivylimas? Daug kas šneka, kad mes du kartus All-Staras, bet reikiamų metu, kai svarbiausias minutės Sabo, mes to gero žaidimo negaudavom. Aš galvoju, kad jis kažkiek situacijos įkitas yra dėl Joną Valančiūną, kad ne Joną Valančiūną reikia ketvirtą poziciją stumtis. Ir Sabui gal sudėtinga parodyti ir nugarą žaidimą, ir veidui krepšį verštis, kai dar yra baudos aikštelė, kitas dramblys, prie kurio yra dar varžovas labai didelis. Užkišta ta baudos aikštelė, jis negali atsiskleisti pilnai. Aš manau, tikrai nebuvo tas Sabai čempionatas, kur jis tikėjosi, kur visi tikėjosi, nesužaidė pagal tas savo galimybės, kurias buvo nusistatęs. Taip, sakykime, man teko ir su NBA ten žmonėm kalbėti ir su savo buvusiu komandos draugu Chance Billupsu. Sako, tai ką jisai, sako, pas mus NBA, sako, jis meto tuos tritiškus, sako, ko jis šiandien meta tu. Tai čia gal toks buvo, kuo aš labiausiai nustebau, kad jis nesiemė to daugiau ir iš toliau biškį atakuoti. Viską, ką mes matėm, ką jis darė, ir daug lipo ant to krepšio. Ir ten jau prasideda sunkumai, kai yra ten Jonas įsitaisęs ir tai tokių, bet ir jam krenta daug ir tos, ir kai turėjo prieš Slovėnus, ir Dončičiaus neužpaustuoti, ir dar, tai aš manau, toks irgi tas pozityvus ženklas, kad tai yra didelis rezervas, kurio mes nesugebėjome išnaudoti tuo jo pilnu potencialu, nes tai yra nu, tikrai geras žaidėjas, atletiškumas, supratimas krepšinio, viskas tik kažkaip sunkiai mumi tą visą paveikslai įsipaišė, tai žiūrint tai čia toks rezervas, kuris liko, kurį palikome Vokietijoje ir nesugebėjome į tą bendrą visumą sudėti, kad duotų didelę naudą komandai. Ar reikėjo juos kartu, ne kartu, reikėjo bandyti daugiau išskirstyti, kažkurio metu žaisti, kad jie ir tų minučių mažiau bus žaistų. Kai kur buvo sudėtinga tą padaryti, kai matėm prieš Prancūziją, kai atėjo ta didelė priekinė linija ir kaip iš karto ėmė Kūzę ir dar kas išeidavo, tai jiem reikėjo dviem žaisti. Bet kitur mes turėjom tų progų padaryti, manau, mes per mažai pabandėm tą padaryti. Sutinku, ir paskutinis žaidėjas, kurio tavo nuomonė apie jį man yra įdomi, Arnas Butkevičius, nes tu buvai minėjęs, kad nesitikras, ar jis Eurolygos lygį pakels, nes visiškai kitas žveris negu čempionų lyga, bet Europos čempionate jis gynėsi prieš dar aukštesnio lygio žaidėjus, tai kodėl jis negalėtų būti tokių misijų vykdytojų Eurolygoj, kur grinai su gynybinėm užduotėm vieną aikštelę spaustos varžovų lyderius. Galbūt dabar tokiau tikėjimo turi jo galimybėm Žalgirį. Ne, Arnas žaidžia tą savo rolę. Visada žaidžia gerai, kai kas pasakytų, kad
Vis tiek tie visi lyderiai, kur dengė, nužudė mus. Yra momentas. Tai... Bet jis nežaidavo po 40 minučių. Arnas ne po 40 minučių žaidavo, žinai. Na, tai ne vien čia yra jo problema, bet... Tu žinai, kad Arnas tau nepamaišys. Nu, tikrai jis tau niekur nepamaišys. Gynybai gali duota didelę naudą, polimas, ar jis užbėgsi greitą, ar įmestą tritaškį, va čia yra tas toks. Nežinai, ką gausi iš jo, kai kartais daug gynyboj polime nulis. Tai buvo net toks sudėtingas žaidimas, kai tu turi Valančiūną, Sabas ir Arnas ant kito tritaškio, Valančiūnas baustuoja, Sabas su Arnu stovi. Tai kur ten gynyba yra visa, viskas yra užkišta ir ta. Tai, žinai, Žalgirį žiūrint jiem irgi gali būti nemažai problemų, nes jie neturi metikų, neturi kas išplės ir įdomu, kaip, bet jie neturi kas ir centruoja, su kuo jie centruos. Kas nustebino, tai apie metikus kalbant, kad Brazdeikis šiaip metė daug ir gerų procentų, aš negalvoju, kad jis taip Brazdeikis yra pozityvų, kad tas dalykas, kad jis metė. Tas yra labai pozityvų per jį, eina per apačią, jis mes, aišku, Eurolygoje atsiras biškį kitas kautinimas, pasiruošimas varžybom ir dar tas bandymas dar stipresnis išimt lyderių, manau, tai ten irgi bus sudėtingiau, bet vis tiek, jis yra Žalgirio brangiausias žaidėjas, jis tikrai turėjo Žalgirį sužaist tą gerą sezoną, kad Žalgiris būtų sėkmingas. Brangiausias Kinanas Evansas ir Šmitas? Ne. Prangiausias yra Brazdeikis ir dar ne per mažą tą. Čia tas gandas paleistas, kad jis nebuvo brangus, tai čia nėra tiesa. Jis yra brangiausias ir net ne pagal mažą tą pinigų sumą. Tai tu tikras? Tai čia apie milijoną, kokį tada kalbam, jeigu jis... Ką? Ne, jis milijono negavo, tikrai negavo milijono, bet jis gavo tikrai daug. Žalgirio, pagal Žalgirio biudžetą tai tikrai daug ir tikrai yra brangiausias žaidėjas 100%. Nustebinai, įdomu, nes kiek buvo įdomėjęs, visi man sakė, kad jisai uždirba 3 PM. Čia geras gandas buvo paleistas, kad jis 3 PM uždirba. Okay, čia reikės dar. Jis uždirba tikrai ne 3.50. Pati pabaiga, šiaip Mindaugai čempionatas, nekalbant apie Lietuvą, kokį įspūdį paliko bendrai, apie organizuotumą. Berlyne nebuvai, tiesa? Ne, Berlyne nebuvau. Bet... Kiolinas paliko labai gerą įspūdį. Žinot, vien vertinant, sakykime, iš tų komercinių, organizacinių pusių, suvaizduokit, per vieną dieną arena prasukdavo apie 40 tūkstančių žiūrovų su bilietais. Tai suprantat, tai čia jau futbolo masteliai. Ir tai yra, sakyčiau, puikus pavyzdys, kaip krepšinis. Pasirinkus tinkamą miestą, tinkamą areną, tinkamą, aišku, komandų grupę sudėti. Tinkamą varžovą, Lietuvą pasirinko sportinių sumikimų. Taip, gali generuoti jau nu, sakyčiau, augimas vos ne 200% bendraja prasme. Jau Lietuvoje buvo, aišku, geras lankomumas, bet čia tai... Ir šiaip organizuoti... Bet kitose arenose, tai Mirtis Alyvose buvo? Jo, ten, aišku, nebuvo, aš sakau, kur aš buvau. Jo. Ir Atlinas matė. Tai šiaip organizacinė pusė tikrai gera buvo, sakyčiau, krepšininkai patenkinti. Aišku, buvo ten tų niuansų kažkokių, ten sakyta, vienam autobusas netvažiavo, nepušė tie dalykai. Jo, bet įspūdis geras, miestas puikus, šiaip jau visa logistika, dislokacija yra labai patogi. Gaila, kad to rezultato neatsivežėm. Ir pati pabaiga liko 8 komandos. Šiandien žais Vokietija su Graikija ir Ispanija su Suomija. Jų nugalėtojai susitiks pusfinalį ir tada Slovenija su Lenkija ir Prancūzija Italija kitoj pusėj. Kas žais finale ir kas laimės titulą, Linai, kas tavo favoritai dabar? Mano favoritai tai yra slovėnai. Jam labai gerai einasi su tinkleliu šiaip. Aš manau, kad bus labai sunku nugalėti Dončičių su Dragičium, bet matome... An kiek Dončičius gali pakelti savo žaidimo lygį, kai to labiausiai reikia ir kai jis įsižaidžia, tai tu gali iš jo ir 45 gauti ir kiek jis tada... Kiek 47 įmetė, bet tu žiūri žaidžiant, jis apskritai neturi silpnų vietų polime, nebent jam nekrenta tritaškai, bet jis tada tai gali... Jis paustavo visus, jis paustavo centrus, gali paustežai, jis gali... Nu, tai, visai N begalė dalykų, kaip tai jis gali polime apžaist. Plus aikštelės matymas yra nerealus.
tie visi žaidėjai, su kurie žaidžia, įtraukiami į varžybas, jiem belieka tik pataikyti. Tai ten visi sveiki, viską, aš matau, Slovenija bus be galo sunku kažkam nugalėti. Aišku, yra įmanoma ir tikrai tu, bet nestatyčiau pinigų prieš Dončičių. O iš kitos pusės, kas finale galėtų išeiti, Vokietija, Graikija, Ispanija ar Suomija, iš tų keturių komandų, kas iki finalo nueis? Labai įdomu. Vokietija, Graikija bus super įdomus mačas. Vagneris tik tai dar čiurnos traumą gydosi ir dar paklaustų, kur žais šiandien. Bet vis tiek Vokietija turi daugiau ką pasiūlyti, nei turėjo Čekiją prieš Janį. Ar šiekai plembo gerą sieną buvo pastatę? Gerą sieną Graikiai nepataikė, matėme, kaip jie žaidė, keturiesi dengė ir ta Graikiai turėjo problemų su tritaškiais. Tai Graikiai ganėtinai įdomi komanda. Nežinau, Janiui turbūt prireiks superinių varžybų, kad jie laimėtų, ypatingai dar Vokietijoje. Bet... Sakau, man Slovenija palieka tikrai, tikrai gerą įspūdį ir tas wunderkindas bus sunkiai sustabdomas. Aš prieš turnyrą rinkaus prancūzus, jie vis dar yra gyvi, bet mano tasai tikėjimas priblėsęs truputėlį. Aš negalvau, kad Batumo ir Dekolo netiktis taip stipriai kainuos, jie dar nerodo geriausio žaidimo, gal dar užsikurs. Bet... Kaip tas sakė, visiems labai patiko, labai geras gynėjas. Kas? Tarpėjus, kaip jisai? Tarpėjus. Dar labiau pamyla, kai lietuvių. Labai labai geras gynėjas, superinis gynėjas sustabdys Dončičių. Kiek gavo? Aš nežinau, kiek jisai stabdė Dončičių. Tai kas bandės? Kas bandė stabdyti? Ne Dončičių stradiklis. Kiam septynės? Dončičių ir Leonardas Kavais nesustabdo. Tai čia, ne, nu tarpėjus. Tai bet tai ką mes kalbam čia, jis tik pats save gali sustabdyti. Realiai. Daugiau... Bet Tarpėjus tikrai geras gynėjas. Ne, nu tai apie ką aš ir kalbu, tai ir Sedekerskis geras gynėjas, bet gavo 47. Antras atlikiausias visų laikų pasirodymas, irgi su Slovėnais eitum dabar. Aš manau, kad vis tiek laimės komanda iš mūsų buvusios grupės, viena iš komandų. Kurie, trys dar gyvos ir eis tikrai ketveriukė, ten, sakykim, manau, kad viena, nu, Slovena, aišku, ryškiausiai atrodo, galbūt kol kas nieks nesugebėjo. Nu, kodėl sugebėjo Bosniai kažkaip tai pristabdyti, bet matyt, tokia diena buvo. Lietuvai viena geriausia buvo pristabdyti iš troškų pusės, aišku, jis asistui labai daug pridalino. Ir... Jo, sakyčiau, Slovena arba Prancūzą aš irgi statyčiau už juos. Okay, tai ką, reikia lėkti Mindaugui, ačiū, kad atvykai, susitiksim greitai, tai buvo laida Pikenrolą, žiūrėkite mus 15 minučių ir YouTube platformose, klausykit Podbean ir Spotify iki tos savaitės, jau Vyšniauskas ir bus ką aptarti, kaip pasibaigė Europos čempionatas, iki. CBET, lošimo automatai, lažybos, ruletė, CBET. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.